tūkstančius kartų girdėta. Tiek nuolatos kartojama, kad kartais net norisi supykti. Kartais ir nebeklausai. Tai tik statistika. Baisi, bet ne tavo. Šiam jaunam vyrui suklusti buvo per vėlu. Infarktas, staigiai, be jokios vilties, cholesterolis. Liga kaip klastūnė iš pasalos. Žmogus visą laiką gerai jaučiasi. Jam nieko neskauda, jiems niekas nesidaro, bet žmogus turi daug rizikos veiksnių ir staiga po kažkokios nervinės įtampos, stipriau pavargus, atsitikus kažkam, paima ir pasireiškia šitą ligą. Arba net nereikia ir priežasties. Ir kai pirmas susidūrimas su gydytoju būna reanimacijoje, arba kartais tie žmonės netgi nebesulaukia gydytojo pagalbos, tai iš tikrųjų labai labai nemalonu būna. Štai taip atrodo sveikos mūsų kraujagyslės, lygios ir gražios. Ir štai kas darosi, kai kraujas pernelyg riebus, tai yra jame per daug cholesterolio. Kraujagyslės kalkėja, siaurėja, kol galiausiai užsikemša visai. O įdomiausia, tiksliau baisiausia, kad tos tylios klastos nė nenujauti. Kraujagyslių kalkėjimo proceso žmogus nejaučia, jis jaučiasi visiškai gerai. Ir atrodo, kam aš dabar turiu gydytis, jeigu aš gerai jaučiuosi. O iš tikrųjų, kaip ir arterinė hipertenzija, kurios paprastai žmogus nejaučia, kaip ir cukralgė, taip ir tie cholesterolio didelio kiekio buvimas, kas turi įtakos kraujagyslių kalkėjimo, jie visi turi reikšmės šitam blogam procesui kraujagyslėse. Lietuvoje skaičiuojama padidėjusi cholesterolį turime net 8 iš 10. Nebūtinai vyresni, būna ne 20 mečių. Ir nebūtinai nutukę. Kartais kraujas pavojingai suriebėjęs ir liekniems kaip smilgos. Norint sumažinti cholesterolio kiekį, mes turėtume valgyti kuo daugiau daržovių, kuo daugiau vaisių, kuo daugiau grūdinių kultūrų ir kuo mažiau valgyti gyvulinių riebalų. Tame tarpe ir pieno produktai, bet pieno produktai, juos galima valgyti, tiesiog jie turi būti liesi. Pienas ne 3,5% riebumo, o galbūt pasirinkti 1% riebumo. Sviesto kuo mažiau valgyti, kiaušinių, bet kiaušinių baltymas, tai čia nieko blogo, bet kiaušinių tirnytai jau turi jie gana daug cholesterolio. Taigi, sutvarkę vien savo mitybą, mes iš tikrųjų galime labai labai daug pagerinti. Nepamaišys ir geri vitaminai. Vaistininkai šį kartą siūlo jo Life Cardio Complex. Jis skirtingai negu kiti preparatai turi žymiai daugiau vitamino E, folio rūgšties, vitaminų B6 ir B12, kaip tik tų medžiagų, kurios labiausiai saugo širdį ir kraujagyslės. Vitaminas E reguliuoja cholesterolį, slopina kraujagyslių kimšimasi. Folio rūgštis – įsigelbėjimas rūkaliams, kavos mėgėjams, kai kuriuos kontraceptikus geriančioms moterims. Ant tokių žmonių kraujagyslių nusėda pavojingos medžiagos, folio rūgštis padeda paversti jas netokiomis kenksmingomis. Vitaminai B6 ir B12 skatina gamintis raudonuosius kraujo kūnelius ir saugo nuo mažakraujystės. Visų medžiagų jo Life Cardio Complex turi žymiai didesnės negu įprasta dozes, bet mokslininkų įrodyta, kad kaip tik tokios jos mūsų širdžiai ir patinka. Lengvai įsisavinamos želatininės kapsulės pagamintos be dažiklių ir konservantų. Per dieną užtenka vienos kapsulės, pakuotės pakanka 2 mėnesiams.